Speedway'aus aistruolių dėmesys krypsta į Didžiąją Britaniją, kur vyks pasaulio taurės antrojo etapo komandų varžybos. Be šeimininkų dėl vienintelio kelialapio į finalo ketvertą kovos po keturis pajėgiausius Jungtinių Amerikos valstijų, Australijos ir kaimininės Latvijos moto virtuozus. Kas tiesiausių kelių prasibraus į finalą, žiūrėkite jau šiandien. 21:30 tiesiogiai tik per Sport 1 ir Sport 1 HD televizijas.